他他去去 Би үүнийг ойлгохгүй байна. Би үүнийг ойлгохгүй байна. Та ярьдаг уу? Та ярьдаг уу? Хин нэгэн ярьдаг уу? Хин нэгэн ярьдаг уу? Англиар. Англиар. Францаар. Францаар. Та. Чи. Би үүнийг ойлгохгүй байна. Та ярьдаг уу? Хин нэгэн ярьдаг уу? Англиар. Францаар. 17-minute languages kursuose jūs išmoksite ilgalaikės atminties metodo pagalbą iki 5000 žodžių. Šis mokymosi metodas dar efektyvesnis negu šis video. Kalbos kursų programinėje įrangoje bus jums kasdien pateikta įdomių užduočių. Ta unik timdiglė dav. Ta unik timdiglė dav. Та дахиад давтдаа? Та дахиад давтдаа? Түр хүлээгээрээ. Түр хүлээгээрээ. Гадаад хүн. Гадаад хүн. Тэг. Тэг. Nick. Nick. Hoyer. Hoyer. Ta үүнийг тэмдэглээд ав. Ta дахиад давтдаа? Түр хүлээгээрээ. Гадаад хүн. Tick. Nick. Hoyer. Mūsų internetinėme puslapyje 17minutelanguages.com rasite kalbų kursų programinę įrangą kaip nemokamą demonstracinę versiją. Su ja galite ramiai išbandyti visus mokymosi metodus ir išmokti dar daugiau žodžių. Išmokite kalbas daug greičiau nei tradiciniais mokymosi metodais. Gorov. Gorov. Durov. Durov. Tav. Tav. Zorga. Zorga. Dosla. Dosla. Нэм. Нэм. Юс. Юс. Гурав. Дөрөв. Тав. Зурга. Долоо. Нэм. Юс. 17-Minute Languages siūlo programinę įrangą Windows, Mac, Linux, Android, iOS. Unikalus ilgalaikis atminties mokymosi metodas padės jums lengvai išmokti naują kalbą ir tik per trumpą laiką sklandžiai susikalbėti. Arav. Arav. Arvannik. Arvannik. Arvanhoyer. Arvanhoyer. Arvangorov. Arvangorov. Arvandurov.
Arvandūrūv. Arvantauv. Arvantauv. Arvanzurga. Arvanzurga. Arav. Arvannik. Arvanhoyer. Arvangorov. Arvandurov. Arvantauv. Arvanzurga. Įvairios kasdieninės užduotys ir didelis mokymosi metodų pasirinkimas paskatins jus kiekvieną dieną tęsti mokymasi. Mokymosi metodai pritaikyti kiekvienam besimokančiojo tipui suteikia didžiulį mokymosi malonumą.